Sveiki, mėly žiūrovai, susitikom laidoj po metų, gerų metų, dabar žinai. Ir šioje laidoje pašnekėsim apie PPP finansavimo modelį verslo ir kodėl tai vis dar neveikia Lietuvoje. Ir štai šnekėsime su Taurimu Valiu. Tai gal Taurimai prisistatyk pats, tai kas tu? Čia galima daug prisistatinėti, pasakot, bet galbūt truputį pasakysiu, kad su ta PPP arba Public Private Partnership arba lietuviškai viešo privataus sektorių partnerystė susidūręs jau daugiau nei 15 metų. Tai kalbant apie mano profesinę patirtį, tai esu daugiau nei 15 metų jau finansų sektoriai. Esu vienas iš finansų įstaigos bendrai, kurie vienas iš vadovų. Teko dirbti su visų tipų institucijos investuotojais, tame tarpe ir vystantos viešosios privačios sektorių partnerystės projektus, ieškant finansavimo, ko investuotojų. Ir taipogi rengiau daktaro disertaciją Vilniaus universitete to tematiką ir stažavausi Europos investicijų banke, būtent PPP kompetencijų centre. Ne vieną publikaciją apie tai ir rengiau daug tyrimų, to tematiką teko prisiliesti ir vykdyti. Tai tikrai gerai susipažinęs esu su ta tema, teko dalyvauti ir Saulėtekio, Saulėlydžio komisijose, ten tose populiariuose kažkada, tai tuo metu prisidėjo šiek tiek prie teisėkūros procesų derinimo, būtent ta tematika, kaip daugiau kaip doktorantas kažkada, tai na, gerai susipažinęs su ta tema. O dar aparto su Vilniaus prekybos pramonės ir amatų rūmų viceprezidentas, Prancūzijos Lietuvos prekybos rūmų viceprezidentas, na ir kalbant apie užsienio praktika taip pat atstovauja kelias užsienio kompanijos, kurios, na, užsiminė tiek investicijų valdymų, tiek turi planų, na, tarptautinį verslą vystyti. Tai toks galbūt trumpas prisistatymas, o kalbant apie viešą privatų sektorių partnerystę, tai kuomet rengiau savo disertaciją, rašiau, tyrimą dariau, tai susipažinau, kaip ir minėjau, labai detaliai su to procesu. Bet viena iš priežasčių, dėl ko, na, kažkada tai keliu klausimą, kodėl prancūzai, kodėl britai, kodėl kanadiečiai sėkmingai vysto viešą privatų sektorių partnerystę, o kodėl pas mus nevyksta? Vat. Klausimas, kodėl, nes radau internete, yra PPP Lietuva. Bet ten internetinis puslapis studento lygio pirmo kurso. Ir klausimas, ar jie tikrai veiksnus, ar vat, kas ten, kas tai per organizacija gal? Jo, kalbant apie organizacijas, tai čia, žinot, yra šiek tiek, kalbant apie jų išsiskaidimą, tarpusavio galbūt dubliavimą vieni kitų, tai aš šiek tiek nesinorėtų man veltis į tą vertinimą patį, vien dėl to, kad mano įsitikinimo apskritai per mažai kalbama apie viešą privatų sektorių partnerystės, apie tą PPP fenomeną, apie jo naudą, apie galimą pridėtinę vertę. Ir bet kokią iniciatyvą aš jau vertinu teigiamai, kad ir kas bebūtų. Tai dėja, mes esam vieni iš visiškai nuo galo lyderių, vadinkim taip, toj srity ir visiškai atsilieka būtent to potencialo išnaudojimas. Tai kalbant apie britišką patirtį, tai pažymėtina, kad Britanijos atvejais, Britanijos patirtis, ko gero pats jau bumas jau prasidėjo Margaret Thatcher laikais, kuomet jau buvo vyriausybės lygmenių įvardinta kaip PPP, kaip viešo privataus sektorių partnerystė, kaip instrumentas, tai yra bus vienas iš prioritetinių, tokiu būdu Didžioji Britanija sugebėjo pritraukti milijardinės lėšas svarų sterlingų būtent į viešo sektoriaus infrastruktūrą. Praktiškai visose srityse įmanomose jie sugebėjo tą pasiekti rezultatą ir tai yra na, vienareikšmiškai didžiausias rezultatas ir geriausia sėkmės šalis, būtent PPP prasme, ir na, tiesiog reikia imti ir kopijuoti ir inkorporuoti į kitą šalis tą gerą patirtį. Tai mes galbūt grįšim prie britaniško modelio, bet kalbant apie jūsų užduotą klausimą, tai dėl tų vairių skirtingų kartais kai kuriais atvejais dubliuojančių organizacijų ir kaip ir minėjau, aš per daug nesinorėtų jų man tiesiog kokybės vertinti ar panašiai, bet iš kitos pusės nepaslaptis, kad yra užuomus, buvo nemažai tokių, vadinkim, iniciatyvų iš privataus sektoriaus, kurios pasibaigė visiško fiasko.
na, tas pats Leo LT pavyzdys, kur akivaizdus buvo būtent galbūt britiškas kelias, kuomet privati iniciatyva, nes britai netgi naudoja atskirą terminą, vietoj PPP sako PFI, Private Financial Initiative, kuomet ateina privatų sektorius su savo iniciatyva. Na ir vėliau, kadangi jie irgi kitoje teisinėje gyvena sistemoje, nes yra britiškoje prezidentinė teisė, mes daugiau kontinentinės teisės esam įtakoje. Ir pas juos, na, visai kitokia tradicija, pas juos daugiau yra būtent skatinamas tas privačios finansinės iniciatyvos ateimas ir įvairius būdai gyvenim. Bet aš galbūt, kalbant apie Lietuvą, tai kiek žinau, ten yra galbūt finansų ministerija šiek tiek kuruoja labiau. Ir jos, jai vadinkim, priklausančios įmonės turi savo kompetencijų centrus. Šiek tiek Europos, mano minėtas investicijų bankas, kuriame teko man stažuotis, irgi turi tam tikrus padalinius, kurie bendradarbiauja su mūsų organizacijom. Kuriasi tam tikros asociacijos, galbūt jūs apie šitos pavyzdžiui šiek tiek kalbėjot, kurios vėlgi yra privati iniciatyva ir aš tiesiog, kaip buvęs mokslininkas ir paskui praktikas, tiesiog džiaugiuosi bet kokią iniciatyvą, nes tai iš tikrųjų komunikuoja visuomenėje apie naudą galima. Viešo privatų sektorių partnerystės ir bet koks sėkmės pavyzdžio ištransliavimas plačiai visuomeniai mūsų postkomunistinė erdvėje tai yra vienareikšmiškai pliusas ir netgi daugiau man net nesinorėtų kažkaip neigiamoj konotacijai apie jas kalbėti, be abejo yra tam tikrų kritikuotinų dalykų, visų pirma pats apibrėžimo ištransliavimas, nes kuomet man teko prisidėti ir dalyvauti ir tobulinti statminę bazę, tai grubiai kokiais 2009, 10, 11 metais buvau kviečiamas į darbo grupės, ekonomikos ministerija, ūkio ministerija dar tuometinė turėjo savo tokią ekspertinę grupę. Teko matyti iš vidaus, kaip su kokiam problemom susiduria ir taip pat jau buvo galimybė vystyti tarptautinius su užsienio kapitalo iniciatyvom viešo privataus sektorių partnerystės projektus, na, tokiose šalyse kaip Moldova, kaip Ukraina ir ten atstovaujant jau didelius vakarų šalių investicinius fondus, kurie, na, profesionaliai tai daro jau kelis dešimtmečius, tai susidūriu su tam tikra problema, kad tam tikrais atvejais, o ypač apie Lietuvą kalbant, tai ypač aktualu, pats apibrėžimas arba susiaurinimas viešo privataus sektorių partnerystės tampa problema. Nes tam, kas sėkmingai veiktų, tai daugybė ir mano tame tarpe ir kitų, tarkim, tyrėjų pavyzdžių rodo, kad yra trys reikalingi dalykai. Tai visų pirma, maksimalus viešumas, bet kurio projekto, skaidrumas, ir palaikymas ilgalaikis politinis. O ilgalaikis politinis palaikymas, tai mes nekalbam apie vieną politinį ciklą, kuris yra 4 arba 5 metai, mes kalbam apie dešimtmečius, 2, 3, 4, na irgi, na, netgi tam tikrais atvejais ir įstatymai reguliuoja vienokios ar kitokios formos parinkimą. Nes pavyzdys, jeigu mes kalbam apie viešo privatų sektorių partnerystės, tai yra iš esmės dviejų tipų. Tai yra koncesijos pagrindu vystomi viešo privatų sektorių partnerystės projektai arba sutartiniu pagrindu. Tam tikra prasme, koncesija irgi yra sutartis, bet jeigu mes išskirtumėm, tarkim, tuos du tipus, tai koncesijos, kuo skiriasi koncesijos ir kitais atvejais, tai visų pirma, koncesijos atveju koncesininkas turi galimybę gauti pajamas ne tik tai iš viešo sektorius, bet ir iš galutinių vartotojų. Nu, pas geriausias pavyzdys tai būtų, pavyzdžiui, mūsų visos arenos, ne? Nes yra galimybė gauti tam tikrą dotacijų dalį iš viešo sektorius, iš savivaldybės ar tai daugiau iš centrinės valdžios. Ir taip pat yra galimybė rinkti, tarkim, už bilietus gauti pajamas, rinkti pinigus arba kitokiam formom. Arba yra daug ir privačių kelių, pavyzdžiui, kur irgi su koncesijų pagrindu, be kalbant apie koncesijas kaip formą viešo privataus sektorių partnerystės, tai Prancūzija yra visiška vienareikšmė lyderė, ten praktiškai, na, dominuoja kaip modelis viešo privataus sektorių partnerystės. O jeigu kalbam apie tos jau kitus variantus, tai yra sutartinių pagrindų, na, tai dažniausiai būna dvišalis kažkoks tarimas, viešas ir privatus sektorius, susitarė, kad tam tikros paslaugos bus teikiamas privataus sektoriaus vardu, kurios įprastinė tvarka buvo teikiamas viešo sektoriaus, arba tam tikras turtas kažkuriam laikotarpiu perleidžiamas iš viešo sektoriaus į privataus sektoriaus rankas. Jeigu mes kalbam apie koncesijas, vėlgi grįžtant, išskiriant tą koskirą, tai koncesijų atveju dažniausiai po to, kaip koncesijos sutartis pasibaigė, visas sukurtas turtas grįžta atgal viešajam sektoriui. Jeigu mes kalbam apie tam tikrus iššūkius, kur, kaip priminėjau, atsiranda dėl skirtumų susijusių su, na, tam tikra teisinė bazė, tai
labai skiriasi toj pačioj Europoje, jeigu mes lygintume Europą, jo labiau pasaulio, dar labiau koncesijų maksimalus galimas terminas. Tai jeigu mes kalbame apie Lietuvą, Lietuva yra 25 metai, na bent jau pastaruoju metu niekas kažką nepakeitė, nes šiek tiek aš esu pastaraisiais metais daugiau į savo bankininkystės reikalus pasinėręs, bet tai yra 25 metai, jeigu mes kalbam apie Didžiąją Britaniją, tai tam tikrais atvejais nėra pribojama. Jeigu mes kalbam apie kitas šalis, tai būna ir 30, ir 40, ir 50 metų. Kiek pamenu Moldovoje, kur teko vystyti viešo prie to sektorio partnerystės, buvo maksimalus terminas 50 metų. Na, tai mes puikiai suprantam, jeigu aš esu investuotojas, turiu tam tikrą galimybę investuoti ir perteikti savo kažkokias žinias, kompetencijas, inovacijas, būtent viešo prie to sektorio partnerystės pagalba, aš tikrai neįsiu šalį, kur galbūt mano atsiperkaumas tik po 20 metų tam tikrais projektais infrastruktūrinis baigėsi ir vėliau aš galiu, tarkim, daugiau pajamų gauti iš to projekto, tai aš užuot ėjęs į šalį, kur 25 metai yra limitas, eisiu ten, kur galbūt tokioje Didžiojoje Britanijoje 450 metų yra manoma konvencijos sutartį pasirašyti. Nu, čia toks kitas, vienas dalykas. Kitas dalykas, mano nuomonė, kuris labai stipriai stagnuoja mūsų Lietuvos atveju, tai yra pernelyg išradinėjimas dviratį tam tikrais atvejais ir užuot tiesiog, kaip ir minėjau, inkorporuojant pačią geriausią praktiką iš tos pačios Britanijos ar Prancūzijos ar Kanados, pavyzdžiui, kurios tiesiog vienas iš kelrodžių yra šalių, tai mes sukuriam kažkokias labai sudėtingas konstrukcijas ir netgi dažnai ne tai, kad kvestionuojam, ar tai yra viešo prie to sektorių partnerystės, o mano įsitikinimu, nepaisant to, kad skirtingos organizacijos turi skirtingus apibrėžimus, arba mes žiūrėtumėm Pasaulio banką, ar Europos komisiją, ar Europos parlamentą, ar mūsų pačių, tarkim, įstatyminę bazę, tai labai dažnai skiriasi tas apibrėžimas, bet mano įsitikinimu, tai tiesiog bet koks bet koks paslaugų arba turto perėjimas vienokio ar kitokio aplinkybėm iš viešo sektorius į privatų sektorius rankas, tai yra viešo privatų sektorių partnerystė, skiriasi tik tam tikros detalės vienoje pusėje, tarkim, priklausomai nuo to, kiek viena iš šalių prisiema savo daugiau rizikos, savo atsakomybės, tai mes matom, vadinkim, na, pilnai valstybės teikiamas paslaugas ir valdomą infrastruktūrą, kitoj pusėje mes matom pilną privatizaciją. Visi šitie elementai priklausomai nuo rizikos pasidalinimo jau yra viešo prie to sektorių partnerystė. Bet koks turto arba paslaugų perėjimas iš viešai prie šio sektorius rankas. Tada gal sustruktūrizuojam biškį, nes tu sakėjai, yra trys sudėdamosios dalys. Tai yra politinė valia, tai yra viešumas, ir tada yra skaidrumas. Tai va, tai dabar gal pradedam, tarkim, nuo tos politinės valios, nes kiek man teko vat, ir susidūti dabar vienam projektui irgi padeda. Ten kaip ir irgi būtų traktuojamas kaip PPP, bet, pavyzdžiui, yra įstatymo tam tikra dalis, kad tam tikros viešusios organizacijos, ministerijos, kad jom priklausantis turtas negali generuoti, pavyzdžiui, pajamų, pelną, kas yra visiškas nonsensas, jeigu tu toje atiduodi visuomenį, nes nu, visuomenė kažkaip turi ir tarkim, at, irgi teko diskutuot, kad sakau, tai gerai, tai galim, nu, čia reikia kelių milijonų ten restauracijų ar kažko, bet galim uždirbti, pradėti nuo šimtų, tai, pavyzdžiui, monetizuojam turistus. Ir tai labai paprasta, tiesiog prie durų pastatai kažkokius žmonės už savanorius, kurie ima bilietėlius, jie ten gali keistis kas valandą, kas pusvalandį, kaip kam paranku, susidėliojom tą, negalim pelną generuoti, tam reikia kurti vašai, bet vašai kurti vėl tau papildomus, nu, ta prasme, čia bardakas gaunasi didžiulis, tai vat klausimas yra, ir teko vat kiek politinio dabar, tai aš stebiu tą tik tai 5 metai, tai čia vieną politinį ciklą, bet 5 metus teko girdėti 3 kartus pasikeičiančią poziciją ties PPP modeliu. Tai yra visiškas, nu, irgi, tai vat gal galėtum šiek tiek dabar vat žiūrint tik į lietuvišką modelį, tai kur tas strigimas? Nes aš bent jau asmeniškai, čia aišku mano asmeninė nuomonė, kad yra tam tikra politinė kaip sandūra Lietuvoje, kad jeigu tam tikra politinė galia, tam tikri žmonės negauna iš to pelno, tada būna labai smarkiai užstabdomas dalykas, bet čia jau einam į daugiau tą teoriją ir tiesiog mano nuomonė, bet vat, gal galėtum tiesiog išskaidrinti šitą poziciją, kad paprastas žmogus, nes šiuo metu žiūrint iš politinės pusės, jeigu koks nors politikas tik pasako, kad jisai galvoja
paremti savo bent jau žodžiu Seime kažkokį PPP modelį, iš karto būdamas užmetamas lavina tokių, kad ak, tai kiek tu iš to gausi, kiek kas kam ko išdalina ir panašiai, nors tai visai netaip veikiantis modelis. Tai, at, jo, tai gal daugiau paaiškintum šitą vietą, kad žiūrovai suprastų. Jo, čia labai standartinis, vadinkim, butelio kakliukas, tai yra iš esmės labai tradicinė priežastis, dėl ko praktiškai nužudomos, bet kokios privačios iniciatyvos. Ir tada vėlgi grįžtama prie to situacijos, kad vat, kaip negerai, kaip trūksta investicijų, kaip sudėtinga vystytos projektus. Ir aš tokių keletą pastebėjimų turiu to klausimą. Visų pirma, jeigu mes kalbam apie tą klasikinį biurokratą, na dėja, mes kažkaip vat, per daugiau nei 30 metų dar nesugebėjom eit, vat, galbūt tos naujosios viešosios vadybos kelių, kažkaip galbūt orientuoti viešas sektorius atstovų daugiau rezultatus negu į procesą. Tam tikrais galbūt atvejais tai yra sudėtinga, jeigu mes kalbame tam tikrus ten kažkokius socialinius projektus ar ten sveikatos apsaugos kažkokius ten, nežinau, niuansus kažkokius, ane, bet didžioji dalim, manau, kad jeigu nukreipus viešas sektoriaus darbuotojai link rezultatų, link tam tikrų vadinamų tų KPI's arba tam tikrų išpamatuojamų rodiklių, tai galbūt dalis klausimus įspręstų ir galbūt būtent tie atstovai užuot stagnavę, užuot atkalbinėję ir visais kitais būdais, jeigu mes kalbame apie viešą prie tų sektorių partnerysios projektus, na, tiesiog įstabdė juos, tai šitie, na, nes be jokios abejonės turėtume visiškai kitokią situaciją. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, tai reiškia, galima sakyti, kad kalbant apie viešo prietų sektorių partnerystės tendencijas postkomunistinė erdvėje, nes mes aišku turim skirtumą, tarkim, aš labai nemėgstu mus priskirt prie nebe vakarų, nes mes esam ir eurozonos reiškia šalis, ir OECD narėje, ne, ir NATO, ir visais kitais privalumais vadovaujamės, ir beros nuo 2017 ar ten kažkurintų metų jau esam jau netgi jungtinių tautų klasifikacijų jau save jau esam priskiriami prie šiaurės šalių, net nebe prie rytų Europos, ne? Bet kokia atveju, jeigu mes kalbam apie viešojo prietų sektorių partnerystę, mes vieną turim dalyką suvokti, kad mes kalbam apie rinkos ekonomikos, labai stiprų fenomeną. Ir akivaizdu, kad mes, kuomet gyvenom šalyje, kuri 45 metus buvo visiškai totalitariniam režime, kuomet bet koks verslas, bet kokia privati iniciatyva buvo ne tai, kad demonizuojama, jinai buvo kriminalizuojama, už tai mūsų protėvius trėmė į Sibirą, netgi už tai, kad jie samdinius turėjo, jau net nebekalbant apie ten kitas priežastis, bet vien pats verslo faktorius buvo net, kaip ir minėjau, net nedemonizuojamas, o kriminalizuojamas. Tai per tą laiką, per tiek praktiškai dvi kartos jau pasikeitė, mes gyvenam galbūt netgi trečios kartos pasikeitimuose ir na, akivaizdu, kad dar mūsuose labai yra populiaru žongliruoti ir manipuliuoti šito klausimą. Ir jeigu mes kalbam apie pirmąjį faktorių, kuris, na, kaip ir minėjom, tas ilgalaikis politinis palaikymas, tai savaime suprantama, kad kuomet tu žinai, kad masėms žymiai paprasčiau, žymiai patogiau flirtuoti su ta idėja ir na, galų galę nebegalim kriminalizuoti privačios iniciatyvos. Mes daug kalbam apie verslumo skatinimą, apie finansinį raštingumą, apie žmonių įsitraukimą verslus. Bet vis dar patrauklu yra sakyti, kad, žinai, čia kažkoks pasipinigautojas, o tokios baisės frazės, arba ten privatininkas kažkada, šis tokia baisi frazė. Tai yra nieko blogo, žmogus prietus asmuo, kuris prisiema rizikais, rizikuoja savo uždirbtų kapitalų, skolintų kapitalų, kuria darbo vietą, prisiema riziką, nes bet kas jie gali tą dalyką daryti, čia nebedraudžiama jau 30 metų, ne? Tai jis yra vertas pagarbos, bet dėja pas mus, va būtent dėl to minėto dalyko, postkomunistinio sindromo yra vis dar populiaru, nes masės jie balsuoja, tų masių grupėse, ne? Ir vis dar tas pigus toks pataikavimas tokiam, vadinkim, nu, nesinori sakyti žemiausiams sluoksniams, nes anaip tol visi žmonės yra lygus, jie turi teisę reikšti savo nuomonę, taip tariau, bet užuot skatinus, žuot rodžius, žiūrėkit, Kanada,
pritraukė šitiek milijardų į sveikatos apsaugos sektorių, ne, infrastruktūrą sukūrimą. Britanija pastatė šitiek tiltų, pastatė šitiek mokyklų, šitiek sukūrė gerybės būtent šito modeliu. Prancūzija, vat, kitaip sakant, galim vardinti ir rodyti ir vadinkim ne tai, kad skatint pavydą, kuris yra iš esmės pagrindinis pardavimų elementas, bet mes suvokdami šito fenomeno naudą akivaizdžią, jeigu tai yra daroma skaidriai, pasikartosi, viešai ir profesionaliai, ir kaip ir minėjau, turint ilgalaikį politinį palaikymą, na tai negali neveikti. Jeigu vis, kaip sakau, kuo mes blogesni esam nei britai, kuo mes blogesni esam nei prancūzai, nieko neblogesni, mes tokie patys žmonės. Pereinant prie antro, tarkim, aspekto, tas yra viešinimas, taip? Taip. Tai dabar žiūrint į paskutinį politinį ciklą, kai rinkimus ėmės, viskas skaidriai, viską viešai, tada. Ir tada pirmoji problema, ko versle dažniausiai būna daug visokių problemų iškyla, realiai keli netgi ganėtinai daug pasiekę verslininkai yra pasakę, aš kasdieną neinu dirbti, aš neinu kažko tai, bet aš atsikeliu ir nuo ryto iki vakaro sprendžiu problemas. Ir mano sėkmė priklauso, kaip greitai išspręsiu problemas. Tai jie taip traktuoja savo darbą. Tai ir mes matom, kad, pavyzdžiui, po tam dabartinis politinis ciklas susidūrė su didesne problema, jie užsidaro, ir tai tik tai nuleidinėja iš viršaus, nu, kas nėra visiškai, tai yra priešingybė skaidrumui ir priešingybė tam vadinamam normaliam PR-ui ir panašiai. Tai vat kyla klausimas, ar jeigu įgyvendinant tokius dalykus, ar mes neturim trūkumo visgi Lietuvoje tada tų pačių PR agentūrų ar PR specialistų, kurie sugebėtų tokius projektus aptarnauti, kad tai būtų skaidru, kad tai būtų ir kad jie sugebėtų iškonsultuoti ir įrodyti, tarkim, užsakovam, kad būtent taip komunikuokit. Tai ar nėra čia trūkumo tokio, kaip, nu, vat, iš to... žiūrint iš to pačio tiekimo procesų visų, nes, nu, tiekimas daugiau visi įsivaizduoja tą, žinai, fūrą atvažiavo, pasikrovė, išvažiavo, bet tas pats yra ir paslaugos, tiekimas pasiūla paslauga, tai vat mano atžvilgiu, bent jau kiek vat pasidariau tyrimą prieš šitą pokalbį, tai Lietuvoje labai jaučiama tiekimo trūkumas tikrai stipriose PR agentūrose arba jų nenoras išmokyti klientą efektyviai komunikuoti. Tai vat, koks būtų požiūris tavo šitam komentaras? Čia yra labai svarbus dalykas, jeigu mes kalbam apie na, kompetencijas tam tikras, tai tiesiog yra susijęs su tam tikrų teisinių raštingumų, su tam tikrų finansinių raštingumų. Be abejo, tie dalykai nėra įgimta privilegija, tų dalykų išmokstama ir be abejo, kuomet mes, tarkam, jeigu pakalbant apie tą patį finansinį raštingumą, esam ten beros antrino galo viso Europos Sąjungoje, tai nu, negali tikėtis, kad visų sluoksnių atstovai bus kažkodėl kitokie nei bendramasė. Ne? Ir kaip ir minėjau, labai dažnai yra manipuliuojama ir einama tuo tokiu pačiu pigiausiu keliu, kuomet viskas suvulgarinama, subanalinama ir ką čia tu kalbėsi apie kažkokius sudėtingus dalykus, kur reikia šiek tiek pasukti galvą ir pagalvoti su maniai kažkaip, tai kaip vieną ar kitą problemą įspręs, geriau eiti pačiu primityviausiu keliu, suvulgarinti viską, ten suvelt, pasakyti, kad va, čia kažką, mes šešėlėm kažkieno, tai eiti to pačia primityviausia propagandos būdu, aš kaip sakau, propaganda tai nėra melas, tai yra tendencingas tiesos sakymas, na, įpinant tam tikrus melagingus faktus ir tai daroma kryptingai. Tai čia visų pirma problema. Antras dalykas, jeigu mes kalbam apie būdus, kaip šitą problemą spręsti, tai nieko daug nereikia. Nu, galima atsirinkti arba investuoti į tą procesą mūsų konkrečius atstovus, kurie šito klausimu dirbtų, galima, nežinau, supažindinti su užsienio šalių gerąją praktiką, galima tenai nuvykti, galima į mano minėtą Europos Investicijų banko viešo pridų sektorių partnerystės kompetencijų centrą nuvykti, kur jie yra sisteminama visą informaciją visos Europos Sąjungos, pasižiūrėti, kurio šalis yra, kaip ir minėjau, šios srities lyderis, nuvykti Didžiąją Britaniją, Prancūziją mano minėtą, kitas šalis, netgi galima, jeigu lyginant obolius su obuoliais, o ne obolius su apelsinais, nuvykti sėkmingai viešo pridų sektorių partnerystės
narystės vykdančias šalis, tokias kaip Slovenija, pavyzdžiui, kaip Čekija, kaip netgi iš kiek teko girdėti ir Jerevanas, ir Armėnija yra įvykdę ne vieną sėkmingą viešo prietų sektorių partnerystės projektą. Mano minėta Moldova netgi yra daug didesnių rezultatų pasiekus. Aš čia galbūt šiek tiek tokį trumpą diskursą į šalį ir galbūt iš kur atsiranda, na, galbūt tam tikras pesimizmas toje srityje. Aš pamenu, 2010 buvau Liuksemburgė, būtent Europos investicijų banko, būtent kompetencijų centre, kurie PPP projektus analizuoja ir aš atsimenu, man davė ataskaitą 2009 metų Europos vykdytų PPP projektų, nu ten tokia santrauka, lentelės, kaip kas vyksta, ir aš atsimenu, du tokius tomus gavau, tas dvi knygas verčiau, ir praverčiau visas ir neradau Lietuvos. Radau ten Maltą, Vokietiją, ten Prancūziją, visur, Latviją, viską, Estiją, viską radau, išskyrus Lietuvą. Tada paskui grįžau prie L raidės, žiūriu, Latvija ten dar buvo informacija apie tas Lietuvą vienas sakinys, jokių PPP projektų nėra. Ir tada vėl gažu, kas negerai su mums, kodėl pas mus taip yra, ne, ir be abejo, tai susiję su minėtu viešinimo klausimu, nes aš mano įsitikinimu, tai vienas iš sudėtinių šventos trejybės elementų, kurie, na, užtikrina sėkmę būtent šito fenomeno. Tai aš galbūt netgi tam tikrų takoskirų, nes man patinka tam tikras istorinės paralelės analizuoti, kaip ten Maksas Vėberis analizavo protestantišką etiką ir tarkim, katalikišką etiką, kodėl, pavyzdžiui, daugiau verslesnių žmonių yra tarp protestantų, kodėl katalikai labiau žemė sukilink ir panašias tokias paralelės. Tai aš galbūt netgi galbūt suvešiu, nepaisant to, kad ir aš labai simpatizuoju tai bajoriškai Lietuvai ir aš pats turiu tam tikrą pagrindą, tam tikrą sąsają su šita linija, bet iš kitos pusės. Mes žinom, kas buvo ta bajoriška demokratija ir kas buvo ta veto teisė, ne? Ir mes kalbam, jeigu apie elitą, tai aš manau, kad šiek tiek yra netgi ir pasiekmė būtent tos tradicijos, kuomet tas šaukštas deguto, toks vienas galbūt veto, o galbūt toks domino efektas, kuris kažkas iššoka ir sako, viskas čia vagystė, čia pasipinigavimai, čia kažkas vėl baisaus blogo. Ir kuomet tu bet kokią puikiausią iniciatyvą gali šitaip sudarti. Kai mes kalbam apie būtent tą fenomeną, tokią įdomią paralelę ir labai lengva kažką va tokiam neigiamam faktoriui atsiradus, iškėlus neigiamui šviesoj, būtent diskreditavus kažkokią tai viešo prietų sektorių partneristės idėją, vėliau įsijungia toks toks domino efektas arba toks gūsis patogus būtent ir toliau manipuliuoti, kaip ir minėjau, flirtuoti su tą neigiamą emociją, o kadangi vis tiek, kaip sakant, ten, tris kartus žmogų vadink kiaulę, ketvirtą kartą kriuksies, ane, ir jeigu mūsų namažiams, ane, dvi, trys kartos jau kalba, kad čia verslas, čia privatus, privat iniciatyva, kažkas neigiama, ne, plus nedaug dievę dar kažkur tai ir yra tų neigiamų pavyzdžių, bet vėlgi ne dėl paties modelio kalties, bet dėl to, kad kažkas blogai dirbo savo darbą. Tik tai dėl to, ne, bet pas modelis nekaltas, aš kaip ir sakau, jeigu Britai sugeba iš to pridėtinę vertę sukurt, pinigų laike efektas pasiekiamas, inovacijos ateina, investicijos ateina, ne, tai negali būti blogai savaime. Ne. Ir iš kitos pusės, aš ką labai noriu atkreipdėmėsi, tai yra visų pirma, kuomet nėra sukūrima pakankamai daug precedentų viešo prietų sektorių partnerystės, o tai labai dažnai susiję su būtent užsienio investicijų atėjimu, ne, nes tai irgi veikia lygiai toks pat domino efektas, jeigu privataus sektoriaus, tarkim, privačių investicijų atstovai mato, kad, tarkim, kažkokios šalis yra, na, patogios, yra sėkmingai, efektingai veikianti teisinė sistema, jeigu yra visuomenės palaikymas, yra pakankamas finansinio raštingumo lygis, kuris įgalina, skatina ir reiškia, motyvuoja vietos politikus, tame tarpe centrinės valdžios politikus, imtis tų iniciatyvų, nebijoti, ne, rizikuoti tą prasme, kad ilguo laikotarpio, ne tai, kad kas keturis metus blaškantis ir bet kokį idėją diskretuojat ir sunaikinat ir tokiu būdu siunčiant blogą signalą tam pačiam, tiem patiem investuotojom. Ir dėl to mes šito ir esam užburtam rate, nes mes per mažai turim gerų precedentų, kurie galėtų paskatinti būtent atitas tiesiog užsienio įsisės būtent į PPP projektus. Man klausantis visų tokių, nes ne pirmą kartą girdžiu apie tą dalyką, kad keičiasi 4 metai, tada keičiasi viskas kardinaliai. Kaip aš dabar juokiuosi, tas dabar mitinguoja mokytojai.
Ir sakau, bet tai nėra nuostabu, nes aš atsimenu, aš baigiau mokyklą 2006 metais ir 2006 metais buvo pradėta reforma, kuri vis dar vykdoma. Nuo 2006 ta pati reforma vis atnaujinama kas 2, 3, 4 metus. Ir tada man klausimas, dabar vat, daugiau kai dirbu su žurnalistika ir regioniniam televizijom ir panašiai, labai išriškėjo vienas, bent jau aš pastebėjau vieną dalyką. Opozicija niekada negiria pozicijos, opozicija niekada negiria opozicijos. Tai vat, ką reikia padaryti Lietuvoj, kad opozicija, pavyzdžiui, kažkada ne vien tik tai, kad dergtų ir dar labiau dergtų, bet, kaip aš sakau, kad, pavyzdžiui, susiestų pozicijų su opozicija ir jie vienas kitą pagirtų. Gal čia kažkokį realybę šau padaryti ar kažką. Kažkur turi įvykti lūžis, kad dėl tam tikrų dalykų jie, nu, vat, galiausiai jau susiestų, sakytų, va čia yra fainai, šitoj vietai nebesipešam. Tai vat, ko reiktų Lietuvoj, kaip manai? Aš tai manau, kad čia nuostabus klausimas ir labai gera proga atkreipti būtent dėmesį šitą situaciją dėl to, kad vėlgi tai yra susijęs su finansiniu raštingumu. Jeigu ir būtent to postkomunistinio efektu, kuomet vėlgi mes matom privačią finansinę iniciatyvą, privačias investicijas kaip tam tikrą grėsmę, nors tai yra visiškai nepagrįsta. Tai pats modelis savaimės tikrai yra puikus ir tai yra pasiteisinę daugybę šalių. Ir kaip pasakau, jeigu ten yra sukuriama pridėtinė vertė, tai pas mus jinai lygiai taip pat gali būti sukurta. Tai dabar grįžtam prie šito klausimo, aš galbūt kaip pavyzdį duosiu tokį mano, kur šiurpa tiesiog sukėlusi atveju, kuomet aš atsimenu, maigiau kažkada kanalus televizorius, kažkaip norėjau prasiplaškyti ir įsijungiau Seimo televiziją. Kažkaip net nežinau, ko tokia yra. Kažkaip dėl to esam pirmi Europoje, pirmą vietą pagal demokratiją, nes visi gali žiūrėti viešai diskusiją. Tai faina, iš tikrųjų kartais galbūt ir pažiūrėti ir taip žmonės galbūt įtraukia, kalbant apie tą viešumą, tai svarbu. Bet kas mane ten išgazino, tai kad buvo viena iš... tuometinės valdžios, tarkim, vadinkim, valdančios daugumos atstovių. Nežinau, kiek čia, galbūt nesivalsiu, bet vadinkim, čia buvo daugiau dešiniųjų, tarkim, atstovių. Jinai dabar, kiek žinau, Euro parlamente yra dabar. Ir jinai susikvietos buvo daugybė investuotojų, institucinių investuotojų, profesionalių investuotojų, ane, ir jinai, gal keliasdešimt žmonių, ir jinai pasakojo, kaip Lietuvoje yra baisu, kaip mūsų jau čia rytoj puls, aš nesakau, kad nėra tos rizikos ir dabartinis karas Ukrainai, tai apie tai... Mes pasienio... Be abejo, mes visą laiką buvom, jo, mes buvom, reiškia, padidintos rizikos šalimi, reali ta rizika, viskas gerai, to nereikia neigti, bet iš kitos pusės, tai kodėl tu susivedi investuotojus potencialius ir jos gazdini? O čia klausimas, tai aš vėlgi atsiriboju nuo tos pačios rizikos. Aš visiškai neneigiu tos rizikos, jis yra akivaizdi, karas Ukrainai, tiesiog visus, net ir bent kiek abejojusius, o aš dėja niekada nebejoju šito dalyko ir žinojau, kad ta rizika egzistuoja. Bet iš kitos pusės, kai tu bendrauji su investuotojais, tu to dalyko neakcentuoji. Bet va čia vat klausimas man tada komunikacijai, nes paminėsiu vieną atvejį, dabar teko būti nariu vienų pramonės rūmų ir jie padaro kalėdinį vakarėlį ir spausdina straipsnį, kaip ten buvo fainai ir surinko net 3000 eurų. Patys geriausi verslininkai visuolės net 3000. Kai Amerikoje, tarkim, kitų ten pramonės rūmų susitikimai ten 100 000 pusėtada. Ir tai daro labai svarbioji istoriškai vietai, žinai, ir po to kitą dieną man skambina, sako, mūsų PR'as nežino, kas įvyko, gal tu gali paaiškinti, Ignai. Ir aš jam pradedu aiškinti, kaip, ko jie nesuvokia, nes jiem viskas gerai. Jų PR'o irgi yra gerai. Tai va čia irgi klausimas yra, va tas tiekimas iš PR'o, kuris sveikų proto, prilygina, žinodami, kad, pavyzdžiui, Lietuva yra paskutiniai finansiškai raštingume, taip?
Ir kitas dalykas, kaip aš sakau, visi mes mokam rašyti. Bet ne visi mes turim suvokimą, kaip reikia rašyti, kad neįžeisti tam tikrų žmonių, ypač kai rašai viešus pranešimus. Bet klausimas yra, kaip užtikrinti PR agentūrų kvalifikuotą darbą, nes va čia va irgi tada ir striktų tas PPP, netgi pradėjus daryti, aš matau labai didelę grėsmę, kad staiga, kad ir gerai žinoma PR agentūra tam projektui, kadangi tai bus pirmas Lietuvoje, jis tai duodam kokį va studentą ar praktikantą ir jisai dar blogesnį darbą padarys, nors atstovaus ten, tarkim, labai žinomą brandą. Tai vat, kaip šitoj vietoj neprašaut, vat, kaip įsivertinti rizikas, ar čia tada pirmuosius projektus turėtų konsultuoti tik tai tokio lygio konsultantai kaip, tarkim, tu, ir neprileisti iš visų jokių studentų ir tik vėliau edukavus tos pačius studentus ten, ar kaip šitoj vietoj ištikrinti dalykai? Be abejo, kompetencija, patirtis visą laiką, kaip sakant, sukuria tą fenomeną. Tai susijęs su tavo šnekamu, dėl ko aš susiję šituos, nes mano suvokimu, tai ta moteris, jinai nesuvokė, ką daro. Jinai galvoja, kad jinai daro žiūri gerą dalyką, taip. Ir jai problema, jinai kitą rytą tikriausiai prabūdus irgi skambino kokiam pažįstamui žurnalistui ir sakė, aš padariau žiūri gerai, kodėl visi mane kalo prie lento, žinai. Nes, nu, yra tam tikri dalykai, kur žmonės galvoja, jie kaip aš sakau, čia tas yra, kai tu, pavyzdžiui, labai smarkiai supyksti, jeigu kažkas tave daveda iki tavo ribų, tau net aptemsta akysė, tarkim, vat, kai kurie netgi sportininkai sugeba taip susikoncentruoti, tarkim, bėgime, kad jie nieko tuo metu negalvoja, viską, jie tik į bėgimą. Ir dažniausiai, kaip pykti pasiekiam, arba jeigu pasiekiam tą vadinamą labai, labai gerą ūpo stadiją, tai mes tada galim tokių nesąmonių pridaryti ir galvot, kad čia žiauriai fainai, o kodėl dabar mane visi plaka. Taip. Tad kaip mum tada edukuoti mūsų tą vat, elitą, kad jie, to prasme, nes aš įsivaizduoju, žmonės gyvena savo burbule. Ir tarkim, dabar turiu tikrai kelis tokius draugus, kur sako, aš specialiai vežu savo vaikus, pravežu pro stoties rajoną, pravežu pro narkomanų rajoną, viską, ir aš jiems rodau, vat, ir taip galima gyventi. Ir gyvenimas yra, nes jeigu to nerodys, tai jau žiūks tokiam burbule, ir jie va to tada viešo kalbėjimo ir viešo suvokimo, aš gal net įterpčiau, tai yra viešas suvokimas, kai tu mastai ne tik savo burbulo lygyje, bet tu sugebi pažvelgti ir į kitus burbulus ir tada pamašius porą minučių iškomunikuoti taip, kad visi suprastų. Tad kokį edukacinį, čia irgi netgi PPP būtų galima užsukti projektą, edukuoti, tiek viešą sektorių, tiek neviešą, apie kaip suvokti politikų pasisakymus ir kaip politikom komunikuoti, tarkim, kaip Amerikos prezidento, taigi kalba rašo. Paimamas šešiamečio mentalas, imigranto kalbos suvokimas, tai yra 500 žodžiai, tada rašoma prezidentui kalba, kad jis suprastų kuo didesnė masė. Aš tai įsivaizduoju, kad visos priemonės pateisina tikslą, tai aš manau, kad galima būtų ir pasitelkti ir būtent ir šitą metodą, nes tikslas, manau, kad tikrai neturėtų būti kažkaip visą tai aiškinti labai sudėtingai, labai atbaidančiai, nes mes žinom, kad šių laikų žmogus jisai labai sudėtingai fokusuoja savo dėmesį, jam labai norisi daug ir greitai ir koncentruotai viską išgirst. Ir natūralu, kad reikia taikytis prie to, jeigu tu nori to rezultato iš vienos pusės, bet iš kitos pusės aš esu įstikinęs, kad pats geriausias rezultato pasiekimui metodas tai yra pavydo skatinimas. Pavydo skatinimas, rodant būtent gerąją užsienio šalių praktiką. Išskirt, kaip ir nereikia ten ieškoti kažkokių labai sudėtingų atvejų, išskirt būtent vieną, du, tris pavyzdžius, parodant kokį efektą būtent PPP projektai turėjo, kokiu būdu tai buvo primta ir būtent akcentuoti vat, mano paminėtus tris elementus, kad turi būti maksimalus skaidrumas, o kai yra skaidrumas, tai yra visos priemonės žiniasklaidai, tarkim, viešint tos dalykus, ne, būtent tai yra ištikrimas ir viešumas,
visuomenės įstrukimas ir be abejo, laiką galima atskirti, kuomet tenai, tarkim, kažkoks tai egzistuoja toks bukas, kažkieno tai, tarkim, anklodės tempimas į save. Žino, visuomenė irgi nėra kvaila. Galima, aišku, daug atidensingai pateikti ir naudotas juodasis technologijas, bet, manau, jeigu mes kalbam apie faktus, apie sąlygas tam tikras, tai yra taip arba kitaip ir tu ten per daug ten šitoje vietoje nenukentėsi. Ir be abejo, stipri labai išryškinant, kad patį svarbiausią elementą, kad viešo prieto sektorių partnerysios projektai, tai yra ilgalaikiai projektai. Jeigu mes kalbam apie investicinius projektus, jie turi savo atsiperkamumo laikotarpį ir vėliau laikotarpį, kuomet dar yra galimybė suteikti lūkestį, papildomą motivaciją investuotojui investuoti ilgesniam laikui, nes jisai be abejo nėra, didžioji dalis, jie nėra labdaros organizacijos, jie yra natūralu, kad orientuoti į pelno generavimą, bet tai nieko čia blogo. Visos uždarosios, visos akcinės bendrovės, jos yra į pelno orientuotos organizacijos. Netgi viešasis sektorius, kalbant apie teisinę formą, kaip uždaroja akcinė bendrovė, kuri Lietuvoje yra labai populiari, net ir viešasis sektorius kuria savo abus. Ir būtent jų tikslas yra generuoti pelną pagrindinis pagal akcinių bendrovių įstatymą ir čia nieko tokio blogo. Bet aišku, kai mes kalbam apie viešo sektoriaus tam tikrų paslaugų arba infrastruktūros perkelimą į privačias rankas, į privataus sektoriaus dispoziciją, tai visų pirma, pačioj pradžioj daroma kaštų naudos analizė. Išanalizuojama, reiškia, keletas alternatyvų ir kur pagal investavus, tarkim, patyrus tam tikrus kaštus, konkrečiai bus, kokia bus sukuriama pridėtinė vertė. Ir visą laiką galima įsivertinti, kiek tai pačiai visuomeniai kainuotų, jeigu tai darytų viešasis sektorius, ne? Nes aš kaip mėgstu sakyti, ne? Mes kažkada gyvenam tokiai šaly, kur viską darė viešas sektorius, ne? Automobilius gamino, šalituvus gamino, vien tik tai valstybinės kompanijos, ne? Ir aišku, mes dabar pakankamai jauni, mes neatsimenom šio viso to košmaro, viso to siaubo. Dar atsimenom, nes aš nepamiršiu, 2 metai atgal filmavom renginį arenai ir kolega operatorius sako, priejo prie manęs tėvas ir sako, pas jūs naudojat laidam arba kažkam pritvitint labai gerą izoliacija, tą skočą vadinamą. Tai ir visi filmo industrijoje dirbantys arba su filmavimais žino, kad su skočiu viską galiu sutaisyti, ant fūros ratą galiu priklijuoti, tikriausiai pakankamai daug. Bet nulūžusi, žinai, bet ir sako, gal gali iš darbo atnešti. Jis yra laisvai samdomas. Ir sako, tai aš tau galiu duoti. Sako, ne, tu man atnešk iš darbo. Sako, bet mano darbas yra, kiek aš uždirbu. Tai aš tau va, duodu, arba aš galiu nuvažiuoti į senukus ar kažkur nupirkti duot. Ne, sako, tai išdaro. Tai sako, bet tu supranti, kad nu, ta vieta, kur aš dirbu, tai man priklauso. Ai, tada nereikia. Tai mes labai gerai šitą atsimenam. Iki 90-ųjų metų gimė. Bet iš kitos pusės tiek formuojasi nauja tradicija. Aš kaip laiką sakau, kad mūsų sovietmetis, iš esmės galbūt ne tik sovietmetis, bet galbūt ir ankstesnė Rusijos, carinės Rusijos okupacija išmokė 3 dalykų, o ypač per sovietmetį visas tais išbujojo, tai yra vokt, gert ir kentėt. Tai daugmaž keičiasi tos formos galima atsipalaidavimo, galbūt jau nebe tiek populiaru alkoholis ir kitos psichotropinės medžiagos, nes mes tiek savimo nedidėja, daug žmonės eina lyg sveikos gyvensinos dėl suvokiamo tos būtent šitų procesų žalai ir galbūt tvarkomės, ne, kalbant apie vagystės, bet kokios formas irgi kylant gyvenimo lygiai vis tiek atsiranda mažiau noro rizikuoti savo, tarkim, reputaciją, savo riziką, jo gali atsidurti kažkokiai belangėje, ne, panašiai. Bet kalbant apie būtent trečią elementą, kentėjimo elementą, kaip aš sakau, na, vis dėl to dar labai vis dar gajus šitas yra fenomenas ir visuomenė užuot ypač konkrečiom, tarkim, politiniam galbūt grupėmis simpatizuojantys žmonės, jie labai dogmatiškai labai taip nuspėjamai, labai paprastai ir tiek jais, tiek eilė kitų galima labai manipuliuoti, nežinoma, kaip jie tam tikrom sąlygom gali mobilizuoti save, atsisakyti tam tikrų dalykų vien tam, kad siekti kažkokių tai neva tai aukštesnių tikslų. Ir tokiu būdu manipuliuojama. Ir būtent tas trečiasis elementas, gebėjimas kentėti ir konkrečių grupių manipuliacija to dalyko ir stagnuoja būtent galima progresą, nes labai lengva tada
nukreipti dėmesį kitur, visiškai atsisakyti kažkokių tai progresyvių dalykų, vien dėl to, kad gal trumpalaikės kažkokios naudos prieimo prie, tarkim, valdžios, na, ir niekam nerūpi tas ilgalaikis procesas. O kai mes kalbam apie viešojo privataus sektorių partnerystės, tos PPP projektus, tai be ilgalaikio palaikymo, nu, neapskritai neįmanoma. Ir pras Ignas Taškevičius, VP Marketo, vienas iš įkūrėjų ir savininkų, yra pasakęs, kad PPP projektai po to, kai žlugo LLT, praktiškai užsidarė ir diskreditavo savo. Šitoj vietoj vat, gal plačiau biškį, nes mūsų žiūrovas gali ne visi atsiminti, nes aš pats asmeniškai LLT per rūką taip atsimenu. Gal biškį papasakau, kas tai per projektas buvo. Nu, taip. Ten tiesiog labai, kad trumpinant visą situaciją, buvo privati grupė, privati iniciatyva, būtent britiškas kelias, kurie įsigijo, tarkim, vakarų skaldomosios tinklus, ten vakarų rytų buvo, net tiek svarbu, bet, žodžiu, dalis buvo privačiose rankose. Pastiekimas ar ryšiai? Viskas buvo. Ai, viskas. Ne, ta dalis. Ne. Ir dalis, reiškia, priklausė viešajam sektoriui, dalis privačiam sektoriui, dideliai verslo grupiai. Ir kuomet kilo klausimas, ką daryti su dėl Europos Sąjungos narystės, na, įsipareigojimu priimtu uždaryti savo atominę elektrinę, privatus sektorius atėjo pas valdžios atstovus ir pasakė, žiūrėk, kad mes galim su partneriu pagalba pastatyti naują elektrinę. Ir tai būtų buvęs atitinkant visus saugumo reikalavimus taip toliau, ne, ir buvo pradėta skaičiuoti. Pati privati investicinė grupė buvo pasirengusi ne tik savo pinigus dėti, bet ir pritraukti koinvesticijas. Kaip sakant, kuo skiriasi iš esmės viešas sektorius nuo privataus, tai kad privatus sektorius laiko orientuotis į rezultatą. Tai. Jisai žino, kad egzistuoja milžiniška konkurencija, tai. Tam, kad pasiekti rezultatą, reikės konkurencingas priemonės taikyti tam tikras inovacijas diegti, tam tikras naujasios technologijas, tam tikrus vadybinius sprendimus tam, kad pasiekti optimalų rezultatą. Viešasis sektorius dažniausiai orientuotis į procesą. Į procesą plius į viešuosius pirkimus, kurie Lietuvoje labai pagrįsti į pigiausią kainą. Čia yra visiškai dar atskira tema, bet aš kaip sakau, viešieji pirkimai jau yra viena iš PPP formų, tokių embrioninių. Klausimas kyla tas pigiausią kainą, nes kaip dzūkai sako, skupas moka du kartus. Bet čia atskira tema. Tai grįžtant prie LLT, tai kas įvyko, kuomet jau buvo labai daug pažengta, parengtos kaštų naudos analizės, galimybės, aš nesakau, kad čia labai gerai ir blogai, tiesiog į tai atsako ne kažkokie politikai, ne žiniai, ne viziriai, kažkokie tai aiškiaregiai, bet tiesiog faktai. Ne? Ir jeigu mes turim kaštų naudos analizės, paskaičiavimus, išanalizuotas visos alternatyvos, paskaičiavimus, tai tiesiog tu jie žiūri ir vertini. O ne kažkaip tai ten patinka, nepatinka. Ne? Ir kas galiausiai vyko, pasikeitė valdžia, atėjo nauja valdžia, visiškai pačiu primityviausiu būdu, vadinkim to davatkiškų tokiu būdu, juoda balta, gerai, blogai, čia pasipinigavimai, čia kažkokias vagiai, netgi neigiamai, ne tai kad neigiamai, bet kriminaliniai vos konotacijų viskas buvo nupiešta. O aš tiesiog visą tą situaciją žiūriu tik tai vat, grinai iš mokslinės pusės. Ja. Ne, ir kas įvyko? Ir buvo sugadinta šitą idėją. Aš nesakau, kad ten jinai nekvestionuojama šventą karą, ne, bet mes kalbam apie keliolikos metų, keliasdešimtis metų investicijas, ne, kurie turėjo atsipirkti tai po keliolikos metų. Ne, pinigai šaldomi, tai kalbant, jūs turit pinigų, jūs galite su savo pinigais daryti, ką jūs norite, ne, bet jūs investuojat, jūs kuriat viešąją naudą, jūs kuriat infrastruktūrą, tam tikrą produktą, kurio naudosis visuomenė, ne, bet jūs prisijomt, bet jūs galite tos pinigus pravalgyti, jūs galite tos pinigus kažkur kitur išleisti, ne, jūs prisijomt riziką. Ir po to kai visas šitas projektas buvo sužlugdytas, aš kaip ir minėjau, beras Ignas Taškevičius pasakė, sako, viskas, sako, jūs sužlugdėt PPP iniciatyvas ilgam laikui Lietuvoje. Kodėl? Dėl to, kad jūs nusintėt pasauliniai visuomeniai, žinote, kad valstybės įsipareigojami nieko verti. Kad jūs galite tiesiog po 4 metų viską persigalvot, paneigt, atšaukt ir bet koks verslas esi jau bijos kitą kartą priimt tokį sprendimą. Aš pats iniciatyvą įkūriau vieną klasterį dabar ir teko tiesiog
vaikštų ir šneku, vat su kas yra daugiau įkūrę klasterių Lietuvoje panašiai ir su visais ko šneku. Dauguma klasterių įkūrėjo ateina iš valstybinės sektoriaus. Ir sakau, tai ko jums nepatiko valstybinės sektoriai? Sako, kad kas keturis metus, dirbi keturis metus, ir tada viskas yra ištrinama, ir tada dirbi iš naujo. Ir sako, ten ir mokslininkai dirba ir viską, ir sako, mes tikrai nei kvaili, nei ką doktorantūra yra sunku apsiginti, bet tiesiog į mūsų darbą yra žiūrima taip, kad ateina ministrai ir panašiai. Tai vat klausimas man tada kitas, ir Lietuvoje daug kas tai klausia, tarkim, netgi, kaip aš sakau, iš tų paprastų žemiškųjų gyventojų, kodėl dirbti viešajam sektoriui reikia minimum bakalauro arba magistro tam tikrose vietose, bet stoti už vairo kaip ministrui, tau nereikia jokio išsilavinimo. Tai vat, kodėl tie vat tokie dvigubi standartai ir ypač, tarkim, dabar, aš irgi nieko nenoriu kiršinti ar ko, bet netgi, vat, tarkim, aš jau save, tarkim, priskiriu tam daugiau išsilavinusiai grupiai žmonių, bet netgi man yra kilęs dabar toks didelis nepasitenkinimas šiuo metu, kad yra labai išryškiai iškomunikuoti dvigubi standartai. Ir iki tokių, kad, nu, vat, pavyzdžiui, ta ir ežero, čia kur buvo tvora aptveta ir visa kita, ir netgi ginkluota apsauga pasamdyta, ir žmogus gavo 10 eurų baudą. Tai, nu, aš buvau nesusilaikęs, kad pakomentavau po vienus straipsnius, kad tikriausiai jie vėlos susimokėtų 10 eurų, dėl pinigus damokės 1 centą. Bet ir tie dvigubi standartai išryškinami, tai irgi nepadeda PPP. Nes jeigu dabar kokie milijonieriai pradėtų vėl atgaivinėti tą PPP, tai vėl visi prisimintų tą ežero fiasko, prisimintų tą visą sugriovimą ir panašiai. Ir netgi tenka vat prisidėti, dabar jau kaip ir irgi bando atgaivinti tą PPP modelį prie vieno projekto didesnio restauracinio. Bet patys tie investuotojai irgi kreivai žiūrėjo pradžiai, po to per porą metų prikalbino, pabandyti mažą sumą, nepasikeitė, gerai pasikeitė valdžia, bet ties projektų suvokimas nepasikeitė, po to netgi pasikeitė savininkai, bet požiūris nepasikeitė, įgavo pasitikėjimą, tai jau matau, kad po biškį prisitraukė daugiau investitorių į tą dalyką. Bet tai vyksta irgi to, vat, iš verslo pusės, iš tų didesnių investuotojų, tai yra toks, nu, pabandom, pažiūrim, gerai, pabandom, toks, nu, vis tiek yra vilkinimas laiko. Tai kiek metų tai prireiks dabar atgaivintai visai? Tai daug kas čia lygina ten su Mozės 40 metų klaidžiojimais ir jau mes lyg ir artėjame prie 40 metų laikotarpio. Kalbant apie politinį ciklą, tai jis dažnai yra įsiskirstamas į pirmosius metus, kuomet vykdoma raganų medžioklė, tą, ką kiti blogai padarė. Tada antrais metais jau plius minus kažkas pradeda vykti. Metai mažai antri, o ketvirtais metais jau reikia ruoštis vėl kitiem rinkimams, tada tu užuot daręs savo, tarkim, pažadus pildęs, tada jau ruošies kitiem rinkimam, pataikauji, nuleidė kartelį ir panašiai. Tai čia yra visiškas, na, regreso pagrindas, dėl ko vat ir... Bet tai tada reiktų visiškai keisti politikų ideologijas, ar jų veikimo principus, ar kaip suprasti, čia eiti per partiją, sakyti, keiskit savo įpročius, jo, be abejo, mitybos šitos... gyvenimo ciklą ten pasvartyti. Vartuokit, linksmesnį tapkit. Kalbam apie praktinį pritikomumą ir kažkokį tai patarimą, tai be abejo padeda visokie, tarkim, nacionaliniai susitarimai tam tikrais klausimais. Vienareikšmiškai, kuomet jūs siekiasi pareigojai, politinės partijos, tam tikros politinės grupės jau susitarė dėl tam tikrų ilgalaikių tikslų, nors laiką lengva pabaknuoti tą ilgalaikę strategiją ir pasakyti, žiūrėkit, mes jau susitarėm, bet koks laužimas tam tikrą žinę transliuoja rinkėjai, kuris gali jau vairiai kvestinuoti jūsų elgesį ir tokiu būdu jūs galit, na, rizikuoti labai stipriai. Ir tai negarantuoja, kad tai nebūtų taps kažkokių tai manipuliacijų įrankių, nes pas mus labai paprasta. Viskas suderkt ant tas aukštas deguto labai greitai atsiranda. Iš kitos pusės, vėlgi, viešinimas gerosios praktikos, reiškia, rodymas, kaip analogiškai sprendė identiškas problemas, tarkim, užsienio šalių sėkmingų pavyzdžių šalis irgi gali tai parodyti, bet mes visą laiką turim, kalbant apie PPP, akcentuoti būtent tą
keliolikos bent jau, ar keliasdešimt metų laikotarpiu, be kurio šitas metodas yra neįmanomas. Ir tu tiesiog, kuomet aiškinusius tai žaidimo taisyklės, įtvirtinti būtent nacionalinės susitarimuose būtent tokius terminus, na, tai tokiu būdu gali kažkaip tai bent jau teisingai ištransliavus, na, sukur tam tikrus lūkesčius tiek visuomeniai, tiek patys savo, būtent politikai gali tą dalyką ištransliuoti, na, ir tikėtina, kad, na, nieks nenorės išradinėti kažkokią dviračią ir eit priešingą kryptim, bet kitokiu atveju tai vėlgi atsiduri tose girnose ir kas baisiausia, kad aš galbūt šiek tiek šaukšto deguto galbūt įmėsiu ir į tą patį tų pačių biurokratų pusę, man teko ne vieną iniciatyvą atvest, tarkim, iš šalies pasiūlyt. Galbūt dėl laikos tokos aš šiuo atveju nepasakosiu, bet paprasčiausiai jaučiasi būtent, kad jie irgi užsiliulevę būtent šitoj nuotaikui, neturi jokios motivacijos net primt. Ir netgi dažnai būna tie stagnatoriai, tie besipriešinantis, kurie uždelsia metus pusantrų ir jau kuomet jau ta politinė švytuoklė vėl krypsta į kitą pusę galima, vėl tada ruošiamos rinkimuose ir iki rinkimams ir tiesiog atsisakoma šitų planų, būtent iš tų pačių politikų, iš valdančiosios daugumos pusės ir, na, tai irgi, ką pasako, kad, na, tie, kurie gauna jau prieigą prie tų sprendimų prieimimo, jie tikrai su neproporcinga dar turi susidurti banga atsisakymų žmonių, kurie, na, manipuliuoja, jie užsisėdė, tarkim, vieną, du dešimtmečius kartais net ilgiau savo pozicijose, jiems visiškai, na, nesinori imtis kažkokių pokyčių, nes gali atsirasti kažkokia konkurencija, gali, nedaug dieve, dar pavykt kažkas. Tada kilo klausimas toks, nes atsimenu, kai augau, mokiausi mokykloje, buvo ganėtinai griežtai Seimo nariam uždrausta turėti savo verslą. Kad vat, nebūtų visokių tokių vat, susitarimų, kažkam nepatinka, jisai daro viską, kad stabdyti ir panašiai. Šiuo atveju, žiūrint į paskutinės deklaracijas turto, labai, nu, irgi nenoriu spekuliuoti, bet labai keistai atrodo tam tikrų Seimo narių deklaracijos nulis, o vat, jų žmonų 3 milijonai, 4 milijonai. Klausimas ir pasižiūri verslus, kuriuos, nu, jų žmonas atstovauja, tai yra dažniausiai strateginiai, valstybiniai susiję dalykai, kaip edukacija, kaip energetika, kaip statybų verslai ir panašiai ir panašiai. Ir tada va, šnekame apie nepavykusius PPP, kas irgi yra energetika, statybos, infrastruktūros, visa kita ir panašiai. Ar tai nėra tendencija? Ar tai, nu, ta prasme, ką aš noriu pasakyti, kad nebūkim tie, kaip sakau, blogų naujienų šaukliai, bet šitoj vietoj irgi neturėtų būti kažkoks lūžis. Tai kaip pavyzdys, tarkim, aš irgi dabar vieną iniciatyvą stumu, kas susijęs su ryšiais. Ir teko šnekėtis su keletą tikrai rimtų investuotojų ir jie visi sako, nu, biški baisu, nes gali išleisti statymą, kuris tiesiog uždraus tokį verslą. Mhm. Va, čia tada klausimas, kaip šitą vietą tvarkyti, ar kurioj vietoj daryti, tada visiškai atrišti, ar visiškai paleisti tada, kad, tarkim, ar atrišti Seimo narius nuo atlyginimo, ar juos pririšti prie didesnių atlyginimų, bet tada ir šeimos nariai negali turėti strateginių vystymo verslų, ir, nu, čia vat klausimas tada. Kaip tu šitoj vietoj būtum nelendant į spekuliacijas, bet vat žiūrint iš etinės pusės, vat koks turi būti etinis filtras įvestas į Seimo nario šeimą, giminę ir visą kitą, tai kaip tu manai, nes yra, man atrodo, ar Švedija, ar kita valstybė kažkuriais metais buvo įsivedus, kad parlamento nariai, jie susirinkdavo 3 kartus į metus tik tai, buvo visiškai laisvai renkami, gali būti verslininkai ar kažkas, jie susirenka, priima strateginius sprendimus ir išsiskirsto. Viskas. Jokių atlyginimų nieko, tu gali užsiimti verslu, tu gali stumti kaip tu nori, bet tu turi priimti labai strategiškai naudingą visuomenį. Ne savo, tu gali ir savo pasidaryti gerai, bet vis tiek daugiau turi gauti visuomenę. Jie tokį filtrą naudoja. Bet klausimas,
Klausimas, kaip tu matai šitą etikos klausimą? Grinai nespekuliuojant jokiais ten papirkinėjimais ar ko, bet etika, koks turi būti lygis etikos, kad va, tas PPP pradėtų įsigyveninti Lietuvoje? Taip. Politinių požiūrį. Tas priminė tą atveju, kai sako, ai, tas vogė, bet ir kitiems dar likdavo kažkas. Tai, na, aš tiesiog, kadangi vis tiek mes jau kaip sakyti, net nebe X, o jau Y kartos atstovai, manau, mes keliam aukščiau tą kartelę ir ypač kalbant apie viešą interesą, tai tikrai turėtų būti mažiau tokiu atveju. Iš kitos pusės, jeigu mes žiūrim, tarkim, apie, na, tam tikrą problemą ir jos galimas priežastis. Mes kalbėjom apie teisinį raštingumą, mes kalbėjom apie finansinį raštingumą, mes turim pakalbėti apie tokį dalyką kaip politinė kultūra. Taip, tai šiuo atveju tas politinės kultūros kartelės jų kėlimas vėlgi priklauso ne tik tai nuo žiniasklaidos, ne tik tai nuo pačių politikų, bet ir nuo visuomenės tam tikros kartelės, kurie kelia jie savo tame tarpe. Ir mane labai stebina na, tokie precedentai, kuomet mes prieš keletą arba net praeitoje kadencijoje, tarkim, kažkokį vieną politiką nulinčiuojam dėl akivaizdžių etikos pažeidimo, ne? Pavyzdžiui, mes turėjom tokį atvejį, kuomet vienas ministras, tarkim, savo mamos įmonėje, ne, kurio ten akcijas kažkaip netitikėtai jos rankos atsidūrė, pervedė paramą, ne, kelių milijonų. Tai buvo sutraktuota, ne, kaip nepageidaujamas ir neigiamas reiškinys, bet vėlgi ta pati politinė grupė laimi vėl rinkimus ir vėl tą patį asmenį paskiria kitos srities ministrų ir tarsi to nebūtų buvę. Ar mes turim tada reglamentuoti teisiniai baziai, ar tai visgi Taip. Turėtų likti politikų kultūroje, ar kažkaip tai vat, turėti tada kažkokį nežinau, pasirašytą sutartį konsensusą, kažkokią deklaraciją, kad vat, jeigu susitepiai vienoj kadencijai, tada tris kadencijas turi išsivalyti. Nu, kaip, tarkim, vat, yra tas ataušimas, liktai tiem visiem atvesinimo laikotarpis, tiem visiem, tarkim... Tai, bet čia vienareikšmiškai turėtų tie dalykai egzistuoti, bet mes vėlgi dažnai ten taip, vėlgi, viskas taip suvulgarinama, sakoma, kad čia, žinot, vat, nepatinka, tai po kelių metų galėsit persirinkti naują, čia ir mūsų premjerė kažkada taip panašiai įsireikšmiškai buvo. Vaikiškas lygis, čia tas, vat, PR-o konsultantų lygis kažkaip taip. Ten yra kritikuojama, kiek mes bekritikuotumėm tą pačią demokratiją, kaip tas mano mėgiamas politikas Vincentas Čerčilis yra pasakęs, kuris pasakė, kad yra labai bloga valdymo forma, bet geresnės niekas neišrado. Ir jeigu mes grįžtam prie tų demokratinių procesų, tai yra esmė, kad būtent visuomenė gali didžiausią politinę įgalę turėti ir jinai turi. Ir būtent formuodama, tarkim, politinę daugumą, ateidami balsuoti, prinumi, išreikšdami savo valią, kas atsakys būtent už įstatymų leidžiamosios valdžios sprendimus, na, čia ir yra aukščiausia demokratijos forma ir na, visų pageidavimų turėtų išlikti šitos modelis, bet iš kitos pusės manau, kad žinant, kad na, egzistuoja tam tikri manipuliavimo atvejai konkretus, kad yra galimybė na, sulaukti tokių pačių precedentų, kuriuos mes jau šiek tiek ir kalbėjom ir esame įvardinę, tai visuomenė turėtų kelt kartelę, būtent tas politinės kultūros augimas būtent turėtų eiti tą kryptim, jog galbūt net ir statymo pagalba galima būtų apriboti, tarkim, tokių fenomenų atsiradimą ir užkardyti tokiam priemonėm, nes, na, manau, kad netgi tos politinės grupės, kurios ignoruoja ciniškai būtent šitą situaciją ir jie bando apsimes, kad čia viskas tvarkoja, ne, kažkas ten tyliai išeina iš partijos ar susispenduoja narystę, vėliau grįžta per atbulinį įėjimą masėms, kadangi apskritai mes demokratinėse šalyse turim tam tikrą tendenciją, kad tik tai pusė plius minus visuomenės narių yra politiškai aktyvus, aš nekalbu apie kažkokią aktyvesnį įsitraukimą, bet bent jau dalyvavimas rinkimuose, tai yra tas lakmuso papirėlis, pagal kurį mes galim visuomenės aktyvumą matuoti, tai mes suvokėm, kad iš tos pusės dalies dar ta pusė susiorientuojasi tam tikras dalis ir realiai mes kalbam apie 20% žmonių, kurių balsas ir nulėmė būtent tą
kartelės pakelimą arba nusileidimą arba estafetės perleidimą būtent iš vienos grupės į kitą. Tai yra sudėtingas tas dalykas, bet aš manau, kad viešinant tam tikrus atvejus galima daug rezultatų pasiekti, tik tai norėtųsi kažkaip, kad žiniasklaida irgi nėra kažkokia tai tenai atskira respublika. Mes dabar gyvenam laikais, kuomet kiekvienas kanalas jau yra žiniasklaidos šaltinis ir būtent rinka jau nusprendžia, kiek tai yra paklausų, kiek yra perspektyvų, kiek tas turinys kuria pridinę vertę ir neša naudą visuomeniai. Ir dabar manau, kad artimiausiais metais ir ta tradicinė žiniasklaida, vadinkim, kabutėse, ne, kur galbūt ir nacionalinis tas pastransliuotojas, kuris irgi na, kelia tam tikrais atvejais abejonių dėl savo pasirinkimo, dėl savo nuspėjamumo, prognozuojamumo tam tikrais atvejais užuot nešališkai vertinant daugelį dalykų, irgi, manau, bus priverstas keistis, nes visuomenė jau pati jau daugiau nuspręs, kas yra jai tiesos, vadinkim, tas monopolis, ane? Jo, šitoje vietoje, kadangi aš pats atstovauju regioninės televizijas, tai jo, šitoje vietoje buvo tikrai neramu pamatyti šių metų, kaip ten daugiausiai svaru, kiek svaru žodis kokio žurnalisto yra. Ir antroje vietoje, trečioje vietoje buvo LRT direktorė. Ir tai buvo šokas visiems šiaip žiniasklaidos atstovam, nes šiaip direktorius kaip įmonės. Jisai neturėtų kištis į turinį. Jisai realiai ką gali lemti, tai kiek kas gaus pinigų ir kaip bus suskirstyti darbo grafikai. Nu, jeigu taip žiūrint, ką daro direktorius? Tai yra prižiūri finansus, darbo jėgą ir visa kita. Bet neturėtų kištis į turinį. Tai va čia irgi tas nacionalinio pasikeitimas tikrai turėtų kažkada įvykti, nebūtinai direktoriaus pakeitimu, bet kaip aš sakau, gyvenimo būdų, mityba ir galbūt biški daugiau sporto ar kažkai sakau, tiesiog pats iš savęs pasikeičia žmogus. Bet jo, tai rezimuojant, tai dabar klausimas yra, tai ar buvo kažkokių sėkmingų PPP projektų, kaip tu vetintum. Mhm. Vat, netgi jeigu tai nebuvo įvardinta kaip PPP projektai, tai vat, gal tas apie dabar apžvelgiam tą tokį, ko trūksta, kas neįvyko, tą visą blogumą, bet kokie projektai visgi pasiteisino, jeigu tai nebuvo įvardinti kaip PPP? Man mažiausiai, ko norėtų sudaryti, tai skirstyt va čia PPP, čia ne PPP, nes kaip ir minėjau, nepaisant to, kad yra daug skirtingų apibrėžimų, mes turim netgi savo įstatymuose tam tikrų apribojimų, kurie mano įsivaizdavimu dažnai stagnuoja, nes mus įvelia beprasmės diskusijas, ir tada atsiranda manipuliacijas būtent tam tikrom sąvogom, ir tada jau įsijungia mašina, tam tikra propagandinė, kuri dažnai yra piknaudžiaujanti tiek mūsų finansinio raštingumo žemų lygių, tiek teisinio raštingumo žemų lygių ir ta pačia politinė kultūra tam tikrais atvejais žema. Yra pernelyg tam, kad na, šitą puikų metodą galėtų įveiklinti ir sukurti pridėtinę vertę visuomeniai. Tai aš šiek tiek atsiribosiu nuo to dalyko, bet jeigu išplečiant atsakymą į šitą klausimą, tai na, reikia džiaugtis mažais dalykais. Ir kaip ten benariai benuskambėtų, tarkim, ta pati Roma, ne per vieną dieną pasistatė ir mes suvokdami savo ypatingą istorinį kontekstą, kad mes dar visgi net nesusilyginam su to laikotarpį, per kurį laiką apskritai rinkos ekonomika buvo net ne demonizuojama, bet kriminalizuojama ir reikia na, tiesiog per du galbūt savęs neplakt, o mes kadangi kentėti esam įpratę, tai mes labai linkę savę paplakt ir ypač kai aplinkui galima kažką dar šalia nuplakt ar nurinčiuot, bet reikia džiaugtis mažais dalykais ir pavyzdžiui na, jeigu tokie akivaizdžiausia, aišku, yra ir neigiamų tokių, tam tikrų pavyzdžių, aš nesu, kad viskas pavyko, bet teigiamas, nu, tarkim, tos pačios, tarkim, jeigu žiūrėt, kas labai matosi, infrastruktūra, tarkim, tai tos pačios arenos, ane, tai mano nuomonė, tai puikus yra viešo privataus sektorių partnerystės pavyzdys, taip yra koncesijų pagrindų, bet kaip ir minėjau, yra du tipai koncesijos ir sutartinių pagrindų, kalbant apie sutartinių pagrindų koncesijos ir visos kitos, plus dar galima institucinė viešo privataus sektorių partnerystės, kuomet steigiamas mišaus kapitalo įmonės, ane,
kuomet, tarkim, viešas ir privatus sektorius gali kurti, pavyzdžiui, kaip Leo LT, ne, tą pačią bendrą įmonę, ne, pasidalina akcijom, pasidalina, tarkim, galbūt per akcininkų sutartį tam tikras teisės ir pareigas, kad mažesni akcininkai, tarkim, jausis vienodai svarbus, ne, ir valdytų tam tikras rizikas susijusios su akcininku, tarkim, gyvenimo, ne, ir arba, tarkim, gali būti kitų teisinių formų, kažkokie juridiniai daniai, kuomet viešas privatus sektorius kartu vysto veiklą, ne, mes turim daug tokių pavyzdžių, ne, kuomet pasidalinamos nuosavybė ir kartu būtent vykdomos visuomenį naudingos veiklos ir tas darinys jau institucinė, tai vadinama institucinė PPP, jinai taipogi yra viešo privataus sektorių partnerystė, tik tai galbūt per akcininkų struktūrą, per nuosavybės dalyvavimą, ne, per to susijusius klausimus, tai apie tai irgi galima būtų pakalbėti ir daug mes turim pavyzdžių, kuomet investiciniai fondai formuojasi panašių pagrindų. Man teko, pavyzdžiui, matyti ir netgi galbūt prisidėti prie panašaus modelio kūrimo Lietuvoje aplinkos ministerijos, tarkim, dėl taršos leidimų, tarkim, pagrindų suformuotų investicijų atsiradimo, ne, kuomet, tarkim, imant Meksikos vyriausybės pavyzdį, kur yra skirtingos valstijos įkūrė kiekvienoje valstybėje po investicinių fondą, kuris kryptingai investuotų, tarkim, aplinkos tvarkymą, vandetvarkos tam tikrus projektus ir komunalinis ūkis, ne, ir tarkim, tai nebūtų tiesiog išdalinama pinigai, reiškia, vien tik tai subsidijų pagrindu, bet tai tarkim, tie pinigai grįžtų dar, ne, tai būtų lengvatinės paskolos kažkokios, arba tarkim, investicijos į tam tikrą akcinį kapitalą, konkrečių sektorinių kompanijų, ne, tai va, būtent šitas modelis buvo inkorporuojamas ir mūsų atveju, ne, aš tai traktuočiau sėkmės atveju, nepaisant to, kad galbūt vėlgi dėl tos pačios politinės švytoklės pasikeitus valdžiai ir pasiūlus gerą sprendimą nebuvo įgyvendinti tie planai, bet vėlgi užuomazgos viešinimo metu iškia visuomenės, tarkim, žinių bagažas didėjo, galimybės pasinaudoti tais instrumentais taipogi atsirado visai kitokios ir tai galima sąlyginai sėkme vadinti, nes vėlgi po truputį viskas keičiasi, ne? Bet grįžtant prie tų pačių, jeigu žiūrėjo tokio galbūt labiau apčiuopiamą rezultatą, tos pačios koncesijos galėtų būti įvardinamos kaip sėkmės pavyzdžiai. Aš pats pamenu, kad vykau į Vilnių 2000 metais ir jeigu, tarkim, įsivaizduot, kaip atrodė tuometinis Ozo rajonas, tai buvo tiesiog pelkė, lušnynai, pelkynai, ten nusikaltimų vieta. Ir taip, tenai galbūt kažkas iš rėmų išlipo, bet vėlgi ne paties modelio reikia kažkaip ten bijot ar kvestionuot, galbūt sutartis reikia peržiūrėti, ne, kas buvo atsakingas už sutartis, už tam tikrų rizikų valdymą, bet mes turim puikią infrastruktūrą, koncesijos pagrindu veikianti yra arena, ne, ir po to, kai pasibaigs koncesijos sutartis, visas tas sukurtas turtas grįš viešajam sektoriui rankas. Ir mes galim palyginti, ką galėjo viešasis sektorius savom rankom padaryti, ne? Mes minėjom, kad yra darbų turbūt tik pasaulyje, tik tai Šiaurės Korėja, Kuba dalinai, ne, kuri dar tą modelį palaiko, ne? Akivaizdu, kad mes to keliu nebenorim eiti, nes dėl to, nes didžią dalį paslaugų ir know-how perkeliamų į infrastruktūros valdymą gali privatus sektorius ženkliai efektyviau padaryti, nei tai daro viešas sektorius. Tai galbūt apie tos pavyzdžius tiek būtų, nes šiaip, kaip ir sakau, aš bet kokią iniciatyvą, mes esam labai žemam dar tam lygyje, skatinu, traktuoju kaip tam tikrą žingsnį priekį. Ir net ir mes, kai pradėjom diskusiją nuo pat pradžio, galbūt kažkas sėkmingiau padarė savo nuo darbus, kažkas mažiau, bet kokią aš iniciatyvą tą kryptim vertinu teigimai dėl to, kad aš žinau, kokią tai naudą gali sukurti ir kokią jau yra sukūrę eilėje šalių pritraukus milijardinės lėšas į konkrečiai praktiškai visus sektorius. Kiek teko internete ieškoti, radau, kas tikrai stiprių organizacijų, kas šneka už sveiką maistą, kas šneka už gyvūnų apsaugą, kas šneka apie ką, bet neradau tokios vieningo balso socialinėse dviese, internetinėse puslapiuose ar kažkur, kas šnekėtų apie PPP. Tai ar yra kažkokia vieninga asociacija, kuri galbūt kol kas fiktyvi, ten mažai veikianti ar neturinti,
Bet ar yra kažkoks tai vat, tarp jūsų rinkos dalyvių, tų, vat, tarkim, institucinių investuotojų, tada, ne? Ar bent jau yra kažkokia diskusija sukurti kažkokią ar asociaciją ar kažką, bet vieninga per Lietuvą, nes, kaip aš sakau, viena didelė problema, kurią netgi įvardina vat, Britanijoje studijavau, vienas dėstytas sako, vat, paimkim Lietuvos modelį. Ten, jeigu bus trys gyventojai, du užsiims tuo pačiu verslu ir konkuruos. Tai, kaip aš sakau, jeigu darom kažkokias strateginės asociacijas, darom vieną, nes tada tikrai gausim europinių lėšų, nes jeigu dvi iš 3 milijonų gyventojų pradės rašyti vienodus projektus, nei vieną negaus, nes, nu, sakys, pasis bardakas. Nes tokia šalis, kaip teko dabar išneikėti apie regioninę žiniasklaidą Kazakstane, ir sakau, Lietuvoje yra regionė 7, sakau, kokie pas jūs regionai, pas jūs visa šalis, kaip pas mus ten pusė regiono, nu, kaip pavyzdys. Tai vat klausimas, ar yra kažkokia vieninga strategija, ar bent jau bando vėl kažkas tai gaivinti tą visą dalyką? Ar... Aš tai visą laiką esu tos decentralizacijos tokių šalininkas, nes aš tikiu, kuomet yra kažkokia tai konkurencija visą laiką, aš tik, manau, kad abi šalis yra linkusios pasitemti ir kuo daugiau, iš esmės, tuo geriau tokių iniciatyvų. Aš tokios pozicijos šalininkas esu, bet iš kitos pusės aš sutinku, kad jeigu kalbam apie viešąjį sektorių, turėtų būti galbūt vieninga kažkokia tai organizacija, kuri galbūt kažkaip tai kaip skėtinė galėtų veikti ir, tarkim, glaust, vienyti bet kokias iniciatyvas. Tai kažkas panašaus į tokį smegenų centrą, kiek aš žinau, yra CPUVA, Centrinė projektų valdymo agentūra prie finansų ministerijos. Nemažai iniciatyvų buvo savo laikų ūkio ministerija, tuometinė dabartinė ekonomikos inovacijų ministerija, bandžius daryti. Kaip ir minėjau, Europos investicijų bankas, kuris yra irgi de facto viešo sektoriaus, tarkim, darinys, nes visos Europos Sąjungos šalis yra akcininkės, narės šitos iniciatyvos, bet taipogi veikia labai dažnai glaudžiai su privačiom iniciatyvom ir kuomet kuriami bendri tarkim, investiciniai fondai kartu su į Europos investicijų banko, ne, tai jau yra institucinė PPP, ne, nes tas yra bendras darinys, kuomet per nusavybę dalyvauja skirtingų abiejų sektorių stovo, ne, tai jie turi didžiausią kompetencijų centrą, EPEC vadinamą, ir kaip ir minėjau, man teko tarkim, ne tai, kad garbė, bet turėjau galimybę štenai stažuotis ir susipažinau su eilė ekspertų ten dirbančių, tai aš manau, kad neišradinėjant dviračių tiesiog, kadangi mes esam EIBO dalis sąlyginai, ne, tai mes galim tiesiog ir naudotis ir raškytos vaisius ir ten manau, kad per mažai mes tą darom iš tikrųjų ir vėlgi mes užuot neišradinėjant dviračių inkorporavę gerasis praktikas, mes tada kūrėm kažkas grupės, tada atsiranda tam tikros privačios iniciatyvos, kurios ne visą laiką yra viešumo pagrindu susiformavusios, kažkas dažnai atsiranda netyčia, kažkas pirmesnis atsiranda. Jeigu mes kol grįžtame prie to asociuotų struktūrų, kiek aš žinau, yra 3P asociacija, yra įsikūrus, kurie, vėlgi, nesinori man ten nei kritikuoti, nei kažkaip, bet nereikia labai džiaugtis, bet aš žinau dalį žmonių, kurie ėmėsi to iniciatyvos, didžiulė pagarba jiem už tai. Kiek aš pamenu, ten yra nemažai konsultantų, kurie prisidėjo prie nedidelės dalies, kaip ir jeigu pažiūrėt, reiškia, tų projektų, bet vis tiek prie tam tikros sėkmės istorijų užuomozgo, ne, kūrimosi ir ten kažkas galima buvo galbūt padaryti geriau, kažkas prašiau, bet vis tiek jie yra ir kritikuoti kažkaip tai, nu, nesinori iš vienos pusės, bet kiek aš žinau, tenai daugiau statybininkai. Buvo kalbant apie privatų sektorių, vieni iš koinvestuotojų, iš koiniciatorių. Ir mano įsivaizdavimo yra per mažai paimti vieną tik sektorių ir tada tuo pagrindu kurt visą sisteminį kažkokį tai, tarkim, reprezentavimą. Ne? Tai manau, kad jeigu būtų įsitraukę, tarkim, ir galbūt ir kultūros žmonės, jeigu galbūt būtų įsitraukę, galbūt ir gamybininkai, galbūt kitos infrastruktūros, tarkim, kažkokios tai vystytojai, tai galbūt rezultatai būtų visai kitokie, nes dabar nes buvo viskas galbūt orientuojamas tik tai į statybos sektorių per daug proporcingai, mano nuomonė. Ir dėl tos galbūt trūko to legitimumo, to palaikymo visuomeniai, nes siektų atmatai, ai, čia kažkas, ai, tas UAB, tas UAB, tas. Ir tada toks tai gaunasi, kad labai susiaurinama ir taip su
paviršutiniškai gali pasirodyti ir kuomet trūksta to svorio ir tas pripažinimas visuomenė visai kitokio lygio yra. Bet aš vėlgi daugiau džiaugiuosi tuo negu liūdžiu, bet tik tai vat, grįžtant prie tų, tarkim, takoskirų ir tų stagnavimo elementų, tai esu įstikinęs, kad kartais mes per daug užsižaidžiam ir mano minėtos kai kurios organizacijos valstybinės per nelyg užsižaidžia tam tikrų savikų painiavoj. Ir duosiu konkretų pavyzdį, jeigu mes turim, tarkim, institucinę tą PPP, ne, sutartinę PPP ir tos pačios sutartinės koncesijos ir visos kitos, ne, tai plačiaja prasme lietuviškai PPP yra vieša privataus sektorių partnerystė, ne. Jeigu mes turim toliau žemiau institucinę PPP, tai tas, kuomet kūrėme mišaus kapitalo, tarkim, įmonės, ne, viešas su privačiu, ne, čia ir viena istorija, ir mes kalbame sutartinės, tai yra koncesijos ir visos kitos, ne. Tai koncesijos mes jau kalbėjom, ko skiriasi nuo kitų. O lietuviai mes sugalvojam, kad dalį sutartinių vadinti valdžios ir privatų sektorių partnerystė. Tai žiūrėkit, kaip skamba. Jau nebekalbot, kad VP, SP ir, turimeni, akronimas net ko neidentiškas, ne? Viešo privatų sektorių partnerystė, valdžios ir privatų sektorių partnerystė. Akronimas ko neidentiškas. Ir faktas tai, kad tai ne tai, kad dubliuoja, bet tai painio kaip minimumą, ne? O mūsų smegenys sukonstruotos taip, jeigu yra kažkokia informacija, kuri yra girdima pirmą kartą, arba trūksta žinių, o pas mus trūksta tikrai visų žinių visose, kaip ir kalbėjo mane, raštingumo sritise, pirma reakcija – atmetimo reakcija. Taip. Ir jeigu mes kalbame apie politinį palaikymą, politinis palaikymas niekada nebus ilgalaikis, jeigu nebus visuomenį palaikoma. Jeigu mes kalbame apie tam tikrą fenomeną, kuris iš esmės, na, stokoja palaikymą dėl to, kad yra suformavusios tradicijos, būtent stoka tos rinkos ekonomikos suvokimo privalumo, ne, ir labai lengva visokiem ten senoviniam, tiem komunistiniam, ypač visokiem politikam, pigiai suvulgarinta, o dėja žiniasklaida labai lengvai eina to lengviausių kelių, užuot edukavus, jie tiesiog pasilė, reiškia, prisitaiko prie tos srovės, ne, ir būtent tada vyksta tas burbulas, mes neturim palaikymo visuomeniai, politikai tuo naudojasi dėja neigiamą prasme. Ir mes esam uždaram rate. Mes negalim raškyti vaisių, kurios sėkmingai jau sėkmingiausiai nusiraškia mūsų minėtos gerų šalių praktikų valstybės. Ane? Ir mes esam toliau tokie kažkodėl kitokie. O dabar žiūrėk, grįžtant į prie paskutinės dalies viešinimo. Lietuvoje žiniasklaidos pasitikėjimas siekia maždaug kaip maisto pristatymo į namus įmonių pasitikėjimo, tai yra, nu, 20% žmonių pasitikė žiniasklaidą, aišku, dabar tas visa Ukraina, nes, nu, 20% žmonių panašus sėkmės faktorius yra maisto pristatyme. Tu spėjai atvežti per 10 minučių ar ne? Arba ta rotacija darbuotojai, ten maisto pramonė 100%, žiniasklaida galbūt mažesnė, bet dabar klausimas su viešinimu. Gerai, mes, tarkim, sutvarkom tos pirmas dvi dalis, kurios dabar biškį šlubuoja, sutvarkom jas dabar kaip išviešint, kai žiniasklaidos pasitikėjimas yra kritęs iki 20%. Tai kaip aš sakau, pavyzdžiui, daug valstybinio sektoriaus iki gal 2 metai atgal, sakė, rodom per LRT visą Lietuvą, matys. Tada ačiū Dievui, kažką įdarbino, kas moka skaičius skaityti ir sako, nu, žinok, rodyt per LRT 15% Lietuvos tik pamatys. Kas žiūri televiziją, plus dar daug kas nebežiūri. Tada buvo atsigręžta į privačius kanalus, bet tada valstybiniai privatus kanalai irgi masiniai praradė pasitikėjimą, ypač dabar dėl tos pačios propagandos rusiškos ir panašiai, nes tiesiog ką propaganda daro, jie sako, nepasitikėti nacionalininkais, atsirado ta penktoji kolona gal labai sustiprėjo. Ir regioninkus vis dar kaip ir labai retai pasiekimos nacionalinės žinios arba daromos kažkokios iniciatyvos, bet jau irgi ties tuo dirbam, kad bandom atkreipdėmės, kad žiūrėkit, dar yra gyvų regioninkų ir mus žiūri ten apie 1 milijonas per mėnesį žiūrovų. Tai pradėkite ir mūsų paslaugom naudotis, tai jau pabiškia kaip ir vyksta kažkokios dėrybos šnekėjimai. Tai vat klausimas, gerai, o tai
ką tada daryti, kaip kelti tą pasitikėjimą, gal tavo kažkokias išvalgos būtų, gal kažkokie yra daryti tyrimai europinių lygių, Britanijos lygių. Kaip pakelti tą žiniasklaidos pasitikėjimą? Čia toks... Dėl to viešinimo. Jo. Ar naudotis nestandartiniais kanalais? Jo. Šitoj vietoj išskirčiau dvi dedamąsias. Tai visų pirma, turinį ir formą. Manau, kad žiniasklaidos pagrindinis uždavinys kurt kokybišką turinį grindžiamą autoritetais ir faktais. Jeigu aš pradėčiau netyčia pasakoti apie kokią nors sportinę gimnastiką, ko gero aš būčiau per mažas autoritetas ir svoris mano žodžių būtų žymiai mažesnis, bet jeigu aš kalbu apie tam tikrus dalykus, kuriuos aš pasu pasiekęs tam tikrų rezultatų, turiu įdirbį, turiu tam tikrą susikūręs jau duomenų bazę, ne, tai visiškai na, mano akivaizdu, kad svoris visai kitoks yra. Ne. Tai vienas dalykas. Ir be abejo, faktais laika na, nutikė bent jau ne tai, kad reiškia teigiamai, bet visiškai kitaip pritraukia dėmesį. O mes kalbam apie formas, mes turim suvokti, kad skirtingas klausytojas, skirtinga tikslinė grupė turi skirtingus prieimo taškus. Ne? Vienas galbūt žmogus labiau pasitiki radiju, ne? Kitas daugiau mėgsta, kuomet jam tą kotletuką vakare kažkoks tai tenai aparatas per pusę valandos sumaitina. Tada mes kalbame apie tradicinės, tarkim, žinias, kurios, kaip be būtų keista, na, jeigu ne 90, tai 80% tą patį rodo, man tas skaičiausia. Sijungt ten LRT, sijungt TV3, dabar aš kažkaip man TV3 tokio atrodo objektyviau, pastaruoju metu bent jau. LNK ar ten ar Lietuvos ryto, nu, kartais irgi pasitaikos kinų, bet iš esmės dažnai ir būna, kad tą patį rodo. Ta šiek tiek glumina mane. Čia galėčiau va, truputį teoriją tą visą dalyką, nes kaip žiniom, bent jau ką universitete dėsto, tai yra žinių laikų žaidžiama sekundės dalim. Kas į eterį išėjai sekundės dalim greičiau, kas trumpesnė reklama prieš tai parodys ir panašiai. Ten... Jo, bet aš apie ką kalbu, kad skirtingi žmonės, skirtingos tikslinės grupės, jos turi skirtingą poreikį formai. Ir jeigu mes kalbam apie tam tikrą kryptingą informacijos pateikimą, ne apie propagandą, tą tokį jau pačią jau sunkiausią formą, ne, bet apie objektyvį, tarkim, kažkokį kryptingą, na, tikslą, ne, mes visi suvokiam, kad PPP yra svarbu, kad jos reikia stengtis teisingai išaiškinti naudą, privalumus, rizikas, kurias galima suvaldyti, nes kaip ir tos mano minėtos politikos Winston Churchillis yra pasakęs, ne, jeigu tu kalbi apie problemą, bet nepasiūlai jos sprendimo būdų tiesiog padvigubinė, ne, mes galim kalbėti, mes privalom kalbėti apie riziką susijusią su PPP, bet mes privalom pasakyti, kokie yra sprendimo būdai, ne, kaip mes jas galim eliminuoti, minimizuoti, nukreipti, arba jas tiesiog prisimti, mes nu, turim tai viešinti, apie tai kalbėti. Bet tai grįžtant prie tų formų, tai yra akivaizdu, kad skirtingos kartos turi skirtingo poreikį. Ne? Jeigu mūsų karta galbūt tokia daugiau Facebookas, Instagramas, LinkedInas ir vėlgi priklausomai nuo žmonių veiklos specifikos, nuo įpročių, pažiūrėjau, pas mus dėl tam tikrų verbalinių, dėl tam tikrų įpročių Twitteris, pažiūrėjau, visai nepopuliarus, nes mūsų, tarkim, sakinių konstrukcijos yra tam nedėkingos. Ne? Suomiai, tai, pažiūrėjau, daug ženkliau naudojasi Twitterio, amerikiečiai daug labiau naudojasi. Kitai sako, netgi tam tikrose geografinėse dimensijose, ne, mes galim skirtingas irgi tas pačias, netgi tos web2 formas, skirtingas, tarkim, šaltinius parinkta, ne, tai, bet tai negali būti pasiteisimas. Tai manau, tiesiog, jeigu mes, tarkim, vienai tiksliniai grupiai suformuojam to paties turinio kokybiško vieną, tarkim, šaltinį kažkokį, tai, ne, ir per tą šaltinį transliuojam, kitam tiesiog mes privalom adaptuoti pagal poreikį ir ten taipogi tą žinutę pasiekti, nes pagrindinis viešimo tikslas tai yra maksimali sklaida turėtų būti. Ypač jeigu mes kalbam apie vyriausybinę lygio prioritetus, tokius kaip PPP, ne, kaip modelio, tarkim, viešinimas, populiarinimas, skatinimas, geruosios praktikos, demonstravimas ir tokiu būdu su, tarkim, na, grėvimas visų šitų mitų negailestingų, kurie netiesiogiai kenkia mūsų, galima sakyti, nacionaliniam saugumui. Ir tie žmonės, kurie to nesuvokia, tai tiesiog netiesioginė žalą daro.
Nes mes neturėdami tų instrumentų, mes nesugebėdami pritraukti pačių užsienio investicijų, būtent per šitos instrumentus mes netenkam. Jeigu mes netenkam, mes tampam silpesni, mūsų konkurencingumas mažėja, mūsų potencialas mažėja, mūsų visų bendras gėris mažėja. Tai mes turim būtent tas formas labai skirtingai parinkti. Ir kaip mano dukras nekart yra pasakęs, sako, žinai, Facebookas tai čia seniem žmonėm. O sako, tada mes, sakau, tai kur jūs esat, ir dukra, ir sūnaus, aš klausiu, ten ir kitų artimųjų, sako, tai mes Snapchat'e esame, ne, arba dar kažkur ten, ar dar kažkur. Kitaip sakysime, kad jeigu tu domiesi, tu visą laiką parengi tą šaltinį, per kurį galima pasiekti rezultatą. Tu bent jau iš dabartinių rinkos tendencijų, tai tikrai turėtų šitoje vietoje tada pasistengti reklamos tos pačios agentūros, nes šiuo metu yra labai... nekryptingai būna parenkami reklamavimosi kanalai, arba man tenka, vat, amerikietiškose reklamose aš to nematau, bet lietuvių dažnai būna padaromas vienas formatas ir jisai bandomas įsprausti į visus formatus. Ir kas, pavyzdžiui, mane labiausiai glumina, ir vat, aš čia gal ne, šiek tiek gal užminsiu reklamos agentūrom ant skaudžios vietos ir šiek tiek iškelsiu klausimą patiem užsakovam, Ar jūs žiūrite tas reklamas, nes išeina, Facebook'as yra 5 sekundės, YouTube'as yra 5 sekundės skipinė, Facebook'as dabar kartais iki 10 arba 15, bet irgi tada automatiškai pats nutraukia. Ir kas gaunasi su lietuviškom reklamom, kadangi mūsų sakinio struktūra yra ilga, ten tas gražus prabėgimas, ta, ir jau kai žmogus pradeda šnekėti pirmą žodį apie esmę, apie ką tai yra nutraukiama reklama. Man dabar klausimas jos efektyvumas. Tai va čia biškį užminsiu tada reklamuotojams, tiem visiems, nes būna sklaida pasirenkama tik tam tikri kanalai, tik, pavyzdžiui, nacionalikai, regionikai iš vis būnama paliekami outsideriais, arba jeigu ir gauname kažką tai į regionus, tai sako, bet tada mes jum, jeigu nacionalikam duodam ten, tarkim, 100, jum duodam galbūt 1 arba 10 geriausiu atveju. Tai va tas kanalų neišnaudojamas, aš čia traktuočiau už savo kaip žurnalistinės pusės, kaip televizininko, manyčiau, čia va turėtų tada pasistengti patys skleidėjai, prižiūrėtojai, kad šiek tiek pasitemptų. Šiaip dabar su dirbtiniu intelektu bandoma tai spręsti, nes teko aptarnauti kelias konferencijas apie marketingą ir daug kas dabar pastebi irgi, kad sako, at, jeigu paskiriamas direktorius marketingo arba reklamos agentūros direktorius ir jis labai gerai išmano, pavyzdžiui, Google, jisai daugumą biudžetą, kokiu 8% leis ant Google. Jeigu jis išmano ten kažką Facebook'ą, Twitter'į, dar ką, jisai ten. Jeigu išmano radiją, televiziją, jisai ten aikiš. Ir, nu, ta prasme, kad tai va daug kas dabar bando naudotis tuo atrastu dirbtiniu intelektu, kuris tiesiog kopijuoja, bet be kopijuodamas, tarkim, 10 metų bėgiai, jis pradės daryti sprendimus, ko dažniausiai žmogus nebedaro. Nu, vat kaip su to gau žaidimu. Tai visi labai jau kaip ir šiaip visi rinko žaidėjai suvokė tą, kas supranta šiek tiek apie dirbtinį, to laukia netgi, nes tada iššoks tas žmogiškasis faktorius, kad ai, aš išmanau teliką, reiškia, reklamuojam viską telikę. Nu, išmanau radiją, reklamuojam ten. Bet vat, su dirbtiniu intelektu atėjimu į reklamos rinką atsiranda faktorius galimybė, kol kas neegzistuojanti, bet yra tokia kaip vizija į ateitį, kad tai bus daroma be jokio priešlaikinio nusistatymo, o grinai žiūrima į skaidrius skaičius ir sakoma, jeigu nori su vat, būtent šituo dalyku, tai prašom vat, reklamuokis taip, paskirstik taip biudžetą, galimai pasieksi didesnį rezultatą negu tą. Tai gal dabar jau rezimuojam ir iš tavo pusės kokie palinkėjimai lietuviškam PPP modeliai? Privaloma vis tiek kaip bebūtų atsižvelgti tuos pagrindinius tikslus, tai užtikrintų. Galbūt nuo galo pradėsiu, ką aš pradžią akcentavau, tai svarbiausias dalykas turi būti orientuota į ilgalaikio politinio palaikymo formavimą. Tai yra susietame tarpe ir su visuomenės, tiek teisinio raštingumo didinimu, tiek finansinio raštingumo didinimu, tiek politinės kultūros kėlimu, suvokiant, kad tai yra kompleksinis, ilgalaikis projektas,
kuris reikalauja ilgalaikio palaikymo. Ir tas flirtas, tas trumpalaikės naudos vaikymasis tiesiogiai kenkia šitam dalykui. Antras dalykas, tai būtent maksimalus viešumas. Trečias dalykas, skaidrumas visame tą procese, kuomet visi tie trys dalykai bus įgyvendinti. Ir be to, inkorporuota, užuot išradinėję dviratį, inkorporuota gerųjų šalių praktika, tai mes tikrai turėsim visiškai kitą rezultatą ir tas dalykas mums vienareikšmiškai pavyks. Tai, mėly žiūrovai, su jumis buvo Ignas Lukoševičius ir Taurimas Valys. Ir kaip Konfucijus sakė, tas, kuris sako, kad gali, tas, kuris sako, kad negali, jie abu yra teisūs, tad telieka pasirinkti, kurie norime būti. Gerą vakarą.